MJF. Jumo pigas suranda Sargiūną, kairiame atakos krašte, Sargiūno perdavimas, Džiuonas Storhamas. Galingas dėjimas iš viršaus, gražus Sargiūno perdavimas ir čia, kaip nuo tramplino šoka šis amerikietis. Ir Cūnas, geras perdavimas Botono ir šis. O pasirodęs iš šiandienos. Marviniečiai dabar turi mirti aikštėje. Lekūnas, koks perdavimas, ar tu tai matei? Tomas Lekūnas palinki užsisiūti Ivanui Bubai įmetą. Petrilevičius paliko už nugaro Pradidžiavičių. Koks perdavimas Pauliui Petrilevičiui. Sezono perdavimą atlieka Paulius Danisevičius.